Tiesa praeina tris stadijas. Iš pradžių iš jos šaipomasi, paskui agresyviai priešinamasi, pabaigoje ji priimama kaip savaime aiški. Artūras Šopenhaueris. Štai, ištrauka iš vadovėlio tokio, kuriame rašoma, kolektyvinis imunitetas nesusiformuoja dėl aukšto vakcinacijos lygio, nes patogenai prisitaiko prie naujos aplinkos ir vakcinacijos tikslai nėra pasiekiami, tada liga ima plisti ir tarp vakcinuotų ir nevakcinuotų žmonių. Ir čia mums jau žinoma melagienų demaskuotoja. Aha, vakcinų kritika grindžia su ateiviais bendraujančio skiepų priešininko išvadas. Paprastas taikinys, ar ne? Paprastas būdas. Sudirbti tą, kuris rašo, ir jo teiginius. Žurnalistai viską žino, žiūrėkit. Vakcinų nuo COVID skeptikai rado dar vieną argumentą prieš jas. Jokios vakcinos nėra tokios efektyvios, kad visiškai apsaugotų nuo ligos. Be abejo, apsaugo visiškai, nei reanimacijai nėra skiepytų, nei nemiršta nuo COVID skiepytų. Apie kitas sveikatos problemas aš viso nešneku. Šioje skaidrėje kitas kritikuojamas teiginys, skiepiant esą neįmanoma suformuoti kolektyvinio imuniteto, mat ligų sukėlėjai prisitaiko prie vakcinų. Patikrino faktą, nustatė, kas teisus. Antra stadija. Agresyviai priešinamasi. Čia psichiatro komplimentas mums. Skardinio triukšmo institutas. Vis tiek mandagiau negu Miliūtė. Ačiū. Toliau. Mes bandėme rinkti duomenis apie įtariamas nepageidaujamas reakcijas, kad galėtumėm išanalizuoti, apibendrintai pateikti. Bet buvo padaryta viskas iš valstybės institucijų pusės, kad mes to negalėtumėm daryti. Kad galai būtų vandenį. Trečia stadija. Tiesa priimama kaip savaime aiški. Bet tai užtruks. Nes pagrindinis Pfizer vakcinos tyrimas nebėra atsitiktinių imčių kontroliuojamas tyrimas jau daugiau kaip metai. Jie paskiepijo placebo grupę. Kiti tyrimai ir mokslinės publikacijos negali pakeisti atsitiktinių imčių kontroliuojamų tyrimų. Ir čia negaliu paspausti dabar nuorodos, matyt neveiks, bet ten yra nuorodai tūkstantį publikacijų apie vakcinų nepageidaujamas reakcijas. To negana mirusių nuo COVID-19 skrodimai draudžiami. Randamų gatvėse lavonų pagausėjimo priežastys nenagrinėjamos. Ir kaip minėta, nepageidavimų reakcijų į vaistą analizei nepriklausomai kelias yra užkirstas, bent jau kol kas. Tai kaip išsiaiškinti tiesą? Pažiūrėkime vienas žmogus. Jisai rašo, kad Kauno klinikos paskelbė, kad mirė 23 metų amžiaus neskiepita gimdyvė. Toliau nuotrauka iš koronastop, 18 žmonių mirė nuo COVID, iš jų 17 neskiepyti. Visi vardai išgalvoti, išskyrus, štai dar vienas komplimentas mums iš statistikos departamento, nešališko statistikos departamento atstovo. Dar vienas komplimentas, serijinės tiesotaršos institutas vėl pagautas keliant nepagristą paniką visuomenėje. Čia mes keliam paniką. Ir toliau kitas žmogus. Brolis rašo, kad brolis sirgo epilepsija, pasiskiepijo, po mėnesio mirė. Buvo daugmaž sveikas kitais procentais, aišku, negali garantuoti, kad nuo skiepo, bet sirgo nuo vaikystės, viskas buvo gerai kitais požiūriais. Toliau palaidotas neseniai 17-metis, prieš kelis mėnesius paskiepytas, trombas galvoje, prieš keletą mėnesių vakcinuotas, gydytojai dievagojasi, kad nenuskiepo. Moteris,
Buvau visai sveika, iki po pirmos dozės vos netekau sąmonės, sutriko širdies ritmas ir taip toliau visa imuninė sistema išdeginta, moteris nupliko. Akivaizdu, kad tas, kuris kairėje yra skiepų šalininkas, ta, kuri dešinėje priešininkė. Kas čia teisus, kaip tą spręsti? Mes negalim spręsti iš atskirų atvejų arba jų grupių. Tam yra atsitiktinių imčių kontroliuojami tyrimai. Čia yra įrodymais pagristos medicinos piramidė, aukščiausias lygis. Matome, kur yra ekspertų nuomonės, atvejų pranešimai arba asmeniniai pastebėjimai. Jie yra apačioj. Nekontroliuojami tyrimai šiek tiek žemiau. Tai yra tai, ką daro statistikos departamentas. Ir ką vyriausybė labai aukštai vertina, nors jie niekur nepublikuoti. Čia žemiau nuvertinti mokslo, negu dabar Lietuvoje jau nebegalima. Štai pagrindinis komirnati tyrimas. Tai yra atsitiktinių imčių, kontroliuojamas, pirmo lygio duomenis, aukščiausio. Na, bent jau buvo tokie. Bet populiacija parinkta neteisingai. Kontrolinės grupės netinkamos. Biologiniai žymekliai netirti, klinikinės baigtis vertinamos netinkamos, vakcinos grupėje mirčių daugiau negu placebo, vaikų tyrimas jokios naudos neparodė vien rizika, vakcinos komirnati užregistruota. Sustiprinamosios dozės neturi jokio klinikinio pagrindo, vien antikūnai, tai yra biocheminis pagrindas. Iki šiol nepaskelbti poveikio kitoms atmainoms duomenys ir jau minėtas komirnati tyrimas daugiau kaip metai nebeturi kontrolinės grupės, reiškia nebėra kontroliuojamas tyrimas. Štai. Apie tai, kad tyrimas nekontroliuojamas, teko sužinoti iš British Medical Journal. Štai kas atsitiko. Mūsų tyrimas iš pirmo lygio nusileido į apačią į ketvirtą. Reiškia, patikimų duomenų, kurių norėtume, mes taip ir neturėsim. Puikiai žinome, kad mirties nuo COVID-o rizika didžiausia yra 75 metų ir vyresniems žmonėms. Komirnati tyrime tokių buvo šiek tiek daugiau kaip 4%. Ir jeigu pasižiūrėsime, kas darėsi su mirtimis 2021 metais palyginus su 20-ais, tai kaip tik šitose dviejose amžiaus grupėse jų ir sumažėjo euromomo šalyse. Tai maždaug 25 Europos šalis, dauguma Europos Sąjungos. Matome pagausėjimas 20-ais metais dėl COVID-o ir paskui sumažėjimas. Reiškia, priemonės tai grupė šiokia tokia nauda davė. O čia pažiūrėkime, kas darosi su plakus grupės. Atrodo tarsi palankus poveikis visiems nuo 65 metų, bet čia kai suplakam visus. Jeigu mes atskiriame grupės, mes matome, kad 65-74 metų grupėje perteklinių mirčių nesumažėjo, o padaugėjo. Ir visą naudą nulėmė 75 metų ir vyresniems žmonėms nustatytas palankus poveikis. Toliau, 95% žmonių, kurie mirė nuo COVID, sirgo bent vieną gretutinę ligą, o vidutiniškai jie sirgo 4 gretutiniam ligom. Bet iš tyrimo populiacijos šiek tiek daugiau kaip 1/5 sirgo gretutiniam ligom. Reiškia, į tyrimą įtraukti tokie žmonės, kuriems tikėtina, kad vakcinų atsakas bus geresnis, imuninė sistema geriau funkcionuoja, jaunesnė, neturi gretutinių ligų. Ir be to jiems žymiai mažiau reikalingos vakcinos. Jie ir sudarė daugumą. Lyginti nepersirgę, neskiepyti su nepersirgusiais skiepytais, o kaip yra su persirgusiu skiepimu? Vyriausybė noriai tą daro, bet nėra tyrime to. Ką ten darysi? Turbūt sugadins rezultatus. Tai tiesiog neįtraukia jų. Na, čia yra ištrauka iš preparato charakteristikų santraukos, kuri rodo, kad aš esu teisus, kad persirgusiai nebuvo įtraukiama.
Ištrauka iš ministro įsakymo, tas ministro įsakymas pernelyg kuklus, 3 mėnesius neskiepyti, logiškai mastant, persirgus iškiepyti iš viso negalima, nes klinikinių tyrimų duomenų nėra. Štai biologiniai žymekliai, kurie netirti, D-dimerai įvertinti, kas darosi su krešumu, C-reaktyvus baltymas, kas darosi su uždegimu, troponinai širdies pažeidimui, okludinas, klaudinas, barjerų pralaidumui, degonies kiekis, ar nepasireiškia hipoksija, amiloidas, ar nedidinama Alzheimerio rizika ir toliau dar keli rodikliai dėl autoimuninių sutrikimų rizikos. Nieko nėra. Antikūnai. Jų padaugėja. Gerai. Vertinamos tos baigtis. Rizika susirgti. Pagrindinė vertinamoji baigtis. Kas ta liga? Teigiamas testas ir koks nors simptomas. Pavyzdžiui, gerklės skausmas. Būtent. Viduriavimas. Sukarščiavimas. Ar tai labai svarbu? Ne. Juk žymiai svarbiau rizika susirgti sunkia liga. Taip, tai buvo antrinė vertinamoji baigtis. Mirties rizika nebuvo vertinamoji baigtis, rizika apkrėsti kitus taip pat netirta. Toliau, tirti tiek žmonės, tik tai žmonės turėjo simptomų. Ne taip kaip dabar, kai nesimptomiai tyriami. Kodėl klinikinio tyrimo metu nepasižiūrėti? O tai kaip veikia užsikrėtimo rizika? Be to, man atrodo, kad aš turiu simptomų, Antanui atrodo, kad neturiu tokioj pačioj situacijų simptomų. Dar tyrėjas įsivelia, ai, aš šitą pratestuosiu, šitą netestuosiu. Kitaip sakant, subjektyvumo yra per daug. Poveikis plitimui netirtas, reiškia, jisai nupaišytas iš lempos ir tuo pagrindu sugalvoti tie vadinami, kaip jie, paklusnumo pažymėjimą, ai, galimybių pasai. Mokslinio pagrindo tenai nekvapo. Taip, tu vertas daugiau. Leis daugiau su savo galimybių pasu. Vakcinos grupėje mirčių daugiau negu placebo. Taip. Tai yra pagrindinio klinikinio tyrimo duomenis. Nuoroda į New England Journal of Medicine publikaciją. Ir surašytos mirtis, matot, COVID-o mirčių šiek tiek sumažėjo, aišku, tas skaičius yra visiškai nereikšmingas, kardiovaskulinių mirčių padidėjo skaičius, bet negalima sakyti, kad tai turi statistinę reikšmę, tiesiog klausimai. Ir priminimas, kas atsitiko pradėjus vakcinuoti, prisiminam, 75 plus mirčių sumažėjo, dėja jaunesniems žmonėms jų tik padaugėjo. Ar tai priežastis, ar tam turėjo rizikos persirgtas COVID-as, ar apleistos lygos, sunku pasakyti, bet tikėtina, kad vis tiek jauni žmonės apleistų lygų turbūt turėjo mažiau negu senyvi. Bent jau aš taip galvoju. Čia dėl tik tai klausimas. Iš Vokietijos vienas straipsniukas, koreliacija tarp perteklinių mirčių ir vakcinacijos procento, mažiausiai paskiepytos Vokietijos žemės Tiuringija ir Saksonija ir kaip tyčia ten mirčių perviršis mažiausias. Vėl atsargiai, nepaisant teigiamo koreliacijos koeficiento, tiesioginio ryšio, išvadų tikrai daryti negalima, priežastis gali būti kitos, bet jeigu būtų vakcinos toks gėris, nu tai taip negali būti. Jau čia per daug tų sutapimų. Tyrimas vaikams. Ką aš čia rodau šitoj skaidriai? Iš tikrųjų tai yra niekai. Vakcinų veiksmingumas 100%. Kitaip sakant, niekas nesusirgo. Bet apsaugota nuo ligos buvo mažiau kaip 2%. 98% su trupučiu nesusirgo, nei skiepytų, nei neskiepytų. O ką tie 2% turėjo kokį nepatogumą? Truputį sukarščiavo. Turėjo teigiamą testą. Tuo tarpu pažiūrėkim, kas buvo daugumai absoliučiai po vakcinos. Nieko ypatingo. Kelias dienas trunkantys sutrikimai. Va, 20% karščiavo, daugiau kaip 38 laipsnius po antros dozės, irgi nieko ypatingo. Žodžiu, šitas skaidrė realiai yra nieko. Bet tai yra pagrindinė klinikinio tyrimo vertinamoji baigtis. Šita yra žymiai svarbesnė. Apsauga nuo sunkios ligos ir mirties. Būtų gražu dar ir apsauga nuo ilgalaikio COVID-o.
Netirta visą tai klinikinio tyrimo metu, nenustatyta, neturim tokių duomenų. Viskas iš lempos. O čianai ta vieta, kurią Europos vaistų agentūra pagaliau parodė savo vertinimo protokolę, ir čia kita pusė, jau rimta vakcinų rizika, jau ne prieš tai buvusi skaidrė. Psichikos sutrikimai vakcinos grupėje 5, priminsiu, kad tyriamųjų skaičius 1131, tai niekaip retom reakcijom nepriskirsim. Retos yra mažiau kaip 0,1%, placebo grupėje 0. Ir kodėl aš šitą pilvo skausmą pažymėjau, ką? Čia dar garbės tam pilvo skausmui, kuris pažymėtas kaip praeinantis duomenų rinkimo pabaigos dieną, kuri yra 2021 metų kovo 13. Kokia šiandien data? Kodėl mes neturim vėlesnių duomenų? Kodėl mes turime žiūrėti į senatoriaus spaudos konferenciją, kad pažiūrėti, kas vyko toliau? Tai va, tas pilvo skausmas ir vidurių užkietėjimas. Štai ta mergaitė. Jie skaudėjo pilvą, užkietėjo viduriai. Dabar jinai negali savarankiškai sėdėti ir sėdi invalido mėžimėlėje maitinama per zondą. Iki šiol neįtraukta šitą informaciją į preparato charakteristikų santrauką. Priėjome išvadą, kuri savaime aiški. Galios tyrimo nepakanka nei naudai, nei rizikai nustatyti. Ir tas parašyta tame, toje pačioje publikacijoje New England Journal of Medicine, tame žurnale, kuris publikuoja vakcinos klinikinių pagrindinių tyrimų duomenis. Akivaizdu. Tai buvo senų ir ligotų žmonių pandemija. Kam dėl jos reikėjo gadinti vaikų gyvenimą? Dar vienas sutapimas, turbūt sakys ekspertų taryba. Pasižiūrėkim. Mėlyna linija yra, pilka linija yra 2020 metai. Vakcinų nėra ir vaikų mirčių šitokio amžiaus euro mamo šalyse nieko nedaugiau negu 19, netgi skaičius mažėjo. Iki 21 metų birželio mėnesį. Kas prasidėjo 21 metų birželio mėnesį? Vaikų vakcinacija. Dar vienas sutapimas. Galbūt. Tai priežastinio ryšio nerodo. Bet jeigu pasižiūrėsime į 85 plus kreivę, tai matysime visai kitą dalyką. Pamatysime, kad pernai mirčių sumažėjo. Vėl atsitiktinumas. Trečia dozė, ketvirta, gal dar kažkokia. Prisimenu ministrą, kuris bėga į pasitarimą. Čia ką tik nupirko 2 milijonus su viršų dozių vakcinų. Ir dabar skaičiuoja, kiek čia tų dozių skiepytis. Reikės turbūt reikės ketvirtos dozės. Tai va, trečia dozė įteisinta prieš beveik pusmetį. Mes iki šiol turim tik antikūnų atsako duomenis. Saugumo duomenų vis dar labai mažai. Kodėl? Ar mums to užtenka? Aš tai praktiškai norėčiau matyti, o kaip yra su... Labiausiai įdomu su sunkios lygos rizika, mirties rizika ir širdies ir kraujagyslių komplikacijų rizika. Neduoda. Tikėkite mokslu. Palyginimas. Mes puikiai žinome, kad yra tokie antilipidų koncentracijos mažinantis vaistai statinai. Jie šiek tiek sumažina širdį kardiovaskulinę riziką rizikos grupėms. Bet ne visiems žmonėms pavyksta sumažinti koncentraciją, kiek reikia. To blogojo cholesterolio, mažo tankio lipoproteinų cholesterolio sugalvojo pridėti nikotino rūgšties sudėtinį preparatą, tiek to ten esmė nikotino rūgštis, sumažino cholesterolio koncentraciją, kiek reikia, tuo pagrindu užregistravo, bet įpareigojo padaryti ilgesnį tyrimą ir pamatė, kad jokios įtakos kardiovaskulinėms komplikacijoms, tik padažnėjo sunkios nepageidaujamos reakcijos kraujavimas, įskaitant vidinį galvoje
virškinimo trakte, raumenų pažeidimas, infekcijos, diabetas. Visa nauda iš cholesterolio koncentracijos sumažinimo. Norėčiau sužinoti, kokia nauda iš antikūnų kiekio padidėjimo po sustiprinamosios vadinamos dozės. Vienas buvęs vakcinų gerbėjas pasakė, skiepas persirgus, tai šūvis į orą, bet gali būti ir savo į koją. Tai čia yra tiesa, kadangi mes turim tik antikūnų duomenis. Aš nuo savęs pridėčiau, tiksliau būtų sakyti, bet gali būti ir savo į širdį. Pasižiūrėjus į kardiovaskulinės mirties riziką. Mes norim išsamių duomenų, lyginamųjų duomenų tarp vakcinos ir placebo grupės. Mes jų neturėsim, nes placebo grupė paskiepita. Ir tai yra optimistiniai skaičiai, nes tikėtina, kad persirgusiems nauda turėtų būti mažesnė. Ne veltui jų neįtraukė. Kas atsitiko? Žmonės išgąsdinti? Viltis išgelbėti gali tik vakcina? Nelygiateisė Europos komisijos sutartis su Pfizer? Įsipareigojimas pirkti neadekvatų vakcinų kiekį? Būna gi reklaminių pasiūlymų. Pirkite. Išskirtinis pasiūlymas, nuolaida. Per 10 minučių turite apsispręsti, nes paskui brangs. Lietuvos Respublikos vyriausybė pasikvietė ne patarėjus, o pritarėjus. Geras pavyzdys galimybių pasas. Pasklinda informacija, praneša Šimonytė, kad naikinsim, susirenka ekspertų tarybą ir rekomenduoja panaikinti. Lietuvos statistikos departamentas tapo šališku vyriausybės užsakymų vykdytoju. Nu, jo objektyvumą, matant Bačelio citatą, nu, niekaip nepanašu. Žinomi žmonės susiję su vakcinų gamintojais pasinaudojo savo vardu gazdinimui ir vakcinų reklamai. COVID viešinimo pinigai nulimė prevencinę žiniasklaidos cenzūrą. Beje, galiu pasakyti, kad du mano straipsniai iki šiol neišspausdinti, nes bandėme siūlyti didesniems žiniasklaidos priemonėms. Vienas buvo apie kaukės laukę prieš metus, kitas apie tai, kodėl FDA, Amerikos maisto ir vaisto administracija, vis dėlto pilnai užregistravo Comirnaty Pfizer-BioNTech vakciną Amerikoje. Abejojantis sulaukė neapykantos etikečių. Išvados būtų tokios, masinė vakcinacija vykdyta remiantis trumpalaikių prastos kokybės tyrimų, kurio šaltinių duomenys neatskleidžiami. Daliai skiepytų rizikos ir naudos santykis buvo nepalankus. Vaikų tyrimas neparodė naudos, tik riziką. Galimybių pasai neturi nieko bendro su mokslu, vakcinos nesukūrė ir nesukurs populiacijos imuniteto. Vis dėlto tikiu, kad vakcinos padėjo senyviems ir kitų rizikos grupių žmonėms, ypač praeitą žiemą. Tyrimų duomenys turi būti nedelsiant atverti, ragina vienas garsiausio pasaulyje medicinos žurnalų The British Medical Journal. Bent jau tie, kurie yra. Visų mes taip ir neturėsim. Ir mano pasiūlymai, ne instituto, mano asmeniniai, nutraukti persirgusių vakcinaciją, tam neturime duomenų. Nutraukti vaikų, jaunų ir vidutinio amžiaus ir sveikų žmonių vakcinaciją. Nutraukti sustiprinamosios dozės vartojimą, nes jau 6 mėnesiai iki šiol neturime klinikinių duomenų. Panaikinti neskiepytų žmonių diskriminacijos liekanas, likęs reikalavimas testuotis grįžus iš užsienio. Pareikalauti iš vakcinų registruotojų klinikinių tyrimų duomenų dėl apsaugos nuo omikron sukeliamos sunkios ligos pagal amžiaus grupės ir gretutines ligas. Dėl tolesnės vakcinacijos spręsti atsižvelgiant į rizikos ir naudos santykį, plitant aktualiai atmainai, nežinia, kokių jie dar bus. Atsisakyti kaukių reikalavimo. Ir pabaigsiu profesoriaus Alvido Jokubaičio žodžiais. Teisininkai, ekonomistai, Briuselio biurokratai, duomenų mokslininkai ir kitų sričių ekspertai mano žina, ko reikia tautai. Skiepų istorija yra visus po komunistinius dešimtmečius stiprėjusios autoritarnio požiūrio į piliečius dalis. Ačiū uždėmesi.
Ačiū labai Rimai už puikų apibendrinimą, šiek tiek sukėlusi man asmeniškai liūdesio, bet ir davusi tam tikro gal optimizmo, sakykime, svarbu užduoti klausimus, svarbu žinoti, kad tu nesi tobulas ir pradėti tobulėti, kai tu pats esi fainas, kaip nemaža dalis mūsų dabartinių politikų, ne. Ne, ne aš. Tada viskas sustoja, viskas šitoje vietoje mes sustojam, nes kaip paskaitai komentarus jų socialiniuose burbuluose pasidaro tikrai neramu. Kadangi jiem tikrai atrodo, kad jie ir personažai, kurie jiem patarinėja, yra ypatingai aukštos kvalifikacijos, bet taip nėra. Ir klausimas, link kur mus visą tai nuves. Norėtųsi laimingos pabaigos, bet kažkaip jau pradėjau smarkiai abejot, kad jinai yra labai pasiekiama ir greita. Aš manau, mes panašiai pradėjom, panašiai baigėm. Profesoriai iš Danijos kalbėjo apie tą patį, kad mes turime žiūrėti plačiai. Turime žiūrėti į visus sveikatos rodiklius. Taip pat girdėjome pranešimų ne apie vakcinas, apie tai, ką daro COVID-as, o dar tiksliau vyriausybių veiksmai visuomenės sveikatai. Ką daro tunelinis mąstymas, kai matome vieną problemą, nieko nematome aplinkui. Žinai, man dar irgi toks kyla klausimas, ar tikrai tie žmonės, kurie viešai ir garbingai šneka, ar jie nėra suinteresuoti, kadangi mano gerbiami pediatrai kalba apie vaikų vakcinaciją kaip apie prevenciją long COVID ir apie prevenciją atokiom sunkiom COVID komplikacijom, tokiom kaip PIMSai, nu tai yra tas multiorganinis uždegiminis sunkus sindromas, bet niekur nėra duomenų, kad pirmas dalykas tikrai vakcinos gali sumažinti riziką ir antras dalykas nepadidins tos rizikos po vakcinos persirgus COVID-19. Čia visaip gali būti. Čia visaip gali būti ir dėl to mums reikia tų pačių atsitiktinių imčių kontroliuojamų tyrimų. O mes matėme išsamei, papasakojau, kaip paviršutiniškai jisai atliktas ir specifiškai kalbant apie vaikus, iš tikrųjų tai, nu, nieko gero jisai neparodė, tik tai bloga. Visa tai, apie ką mes kalbam, tai yra absoliuti spekuliacija. Mes puikiai suprantame, kad reanimacijose yra vaikų, kuriuos galbūt būtų galėjusi apsaugoti vakciną. O gal ir ne. Mes to nežinom. Kadangi tyrimas neturėjo pakankamai galios. Ir mes prisiminkime, kokio lygio įrodymai yra atvejai ar atvejų grupės įrodymais grįstos medicinos piramidėje. Mes negalime pagal tai spręsti. Gerai pasakė profesorė Kristin Stadolben. Mes turime aplamai žiūrėti į poveikį sveikatai, o nematyti tunelyje vieną tašką ir žiūrėti, kas su juo atsitiks. Visiškai teisingai. Dar vienas momentas. Mes nežinome, dėl ko gydomi vaikai COVID-19 reanimacijose. Geras pastebėjimas, ačiū. Nes aš žinau, kad tam tikroje gydymo įstaigoje, labai dideliai ir stambioje Vilniuje, šiuo metu COVID-19 skyriuje gydoma apie 20, tas skaičius pastoviai keičiasi, apie 20 chirurginio profilio pacientų su COVID-19 teigiamų testų, apie 10 traumatologinio profilio COVID-19 teigiamų pacientų, nu ir ten dalis neurologinių, urologinių, ginekologinių ligonių, bet jie patenka į hospitalizuotų ir užimamų COVID-19 vietų statistiką. Vienas mūsų ekspertas čia turėjo, na, COVID-ą, pakarščiavo vieną dieną ar ten kelias, pasveiko. Ir paskui dar po nepilnos savaitės atsirado kita sveikatos problema, pateko į ligoninę. Testas teigiamas, COVID-inis pacientas. Aš kaip žmogus, kuris kiekvienam hospitalizuojamam ligoniui skubos tvarka atlieku COVID-19 testą ir iš ryto gaunu žinutės, kiek jų buvo teigiamų, galiu pasakyti, kad ko gero mūsų ekspertas nėra vienintelis. Gink Dieve, aš nesakau, kad COVID-19 apskritai negali reikalauti hospitalizacijos ir reanimacinių priemonių. Aišku, gali, ligonių yra visokių, bet praėjo 2 metai mes murkdomės nežinioj. Mes nežinome procentaliai, kiek ligonių iš tikrųjų užėmė tas lovas dėl COVID-19, kiek su COVID-19, lygiai taip pat su mirtim. Tai yra atleistina pirmais 2 mėnesiais, gal pusę metų nuo pandemijos pradžios. 2 metai, tai laiko tarpas, per kurį žmogus gimsta, išmoksta kalbėti ir vaikščioti.
pandemijoje mes likom tam pačiam lygmenį, kaip ir kovo mėnesį 20 metų? Mums būtini atsakymai. Mums būtina sąžininga statistika. Statistikos trūksta atsakymų. Žinai, kai tu bandai ieškoti atsakymus, dažniausiai tu juos randi anksčiau ar vėliau. Kai tu nebandai ieškoti atsakymų, atsakymai kažkaip atsiranda. Bet kai tu bandai slėpti atsakymus, galimai tu nesužinosi niekada. Padarė įspūdį tas pranešimas slaugytojos iš Danijos, kai pasakė, kad jų ligoninė reanimacijoje mirė, jeigu gerai atsimenu, 11 iš 85. Koks skaičius yra Lietuvoje? Aš žinok, bijau pameluoti, kadangi aš tų skaičių nematau kasdien, bet buvo labai liūdnas laikotarpis, kai labai stambioji įstaigoje, kuri užsiema grinai COVID-19 ligonių specifinių gydimų, vienu momentu mirdavo išskirtinai beveik visi hospitalizuoti ligoniai į reanimaciją. Ir taip, taip, ar jie tikrai mirdavo tik nuo COVID-19, ar prisidėdavo hospitalinė infekcija prie visų šitų mirčių, niekas nežino šitų duomenų, niekas neskelbė. Labai liūdna, kad mes atrodom taip blogai. Ir labai gaila žmonių. Ir skiepytų, ir neskiepytų, visų vienodai gaila.